Gerai. Tai šiandien yra antras aptarimas mūsų programos Noriu, galiu, judu. Kaip čia pavadinsi, ar programa, ar judėjimas. Bet iš tikrųjų labai labai džiaugiuosi jūsų pasiekimais ir aptarsiu 9, 10, 11 ir 12, 13, 14 dienos meniu. Ir paaiškinsiu, kodėl juos verta kartoti, įsiminti, išmokti ir kaip juos derinti. Tai labai džiaugiuosi, kad jūs dedate nuotrauką su savo ir kartojate tai, ką aš darau, ir kartojate po keletą kartų, nes kartojimas mokslų motina ir kada jūs atrasite savo skonį, savo, reiškia, bus tas įprotis jau automatiškai pasigaminti ir taip toliau, tai iš tikrųjų labai nuostabu. Želatinas tai nuo senovės laikų buvo vienas iš geriausių sąnarių gelbėtojų, sąnarių pagalbininkų ir nebereikalo mūsų senoliai dažnai virdavo šaltieną, mes irgi žiemą verdame šaltieną ir pakankamai dažnai, tačiau kadangi dar turim labai daug prisišaldę uogų, tai tiesiog perkam natūralią želatiną ir visą žiemą darome žalia uogas. Ir paaiškinsiu, kodėl derinu su riešutais, o ne su kuo nors kitu. Tai kadangi vis tiek želatinė yra dar ir bananai, apelsinai arba kiti aukšto glikeminio indekso saldesni vaisiai, tai kad tiesiog neužkelti cukraus kiekį kraujyje, kad nebūtų tų vadinamų gliukozės kalnelių, visada derinu su riebalu. Mačiau, kai kurios iš jūsų derina su kokoso drožlėmis, tai labai puiku, nes kokoso drožlės taip pat riebus produktas. Tai va riešutai, kokosas, kokoso pienas, kokoso drožlės, jūs į šitą želę galite dėti būtent kokoso pieno, kokoso grietinėlės, jinai bus ir tokia riebi ir bus mažesnis glikeminis indeksas ir aišku daugiau sotumo. Na, kaip jūs matėte, aš tikrai naudoju, negailiu geriem produktam, bet visada skaičiuoju ir dienai dviese išleidžiam apie 10 eurų maistui, bet labai renkuosi kokybiškus produktus ir alyvuogių aliejų perku įvairiausiai iš itališkų skonių gurmanai, ten randu ir pomidorus ir taip toliau, todėl kad šitie geri produktai atsiperka jūsų sveikata. Kadangi jūsų ląstelės sienelės, absoliučiai kiekvienoje ląstelėje yra būtent mononesotieji riebalai, tai yra tai, kas yra alyvuogių aliejuje ir omega 3. Tai čia yra dvi sudėtinės dalys jūsų ląstelės sienelės, tos vadinamos membranos. Ir jeigu mes turime tinkamą membraną, kuri leidžia mums įeiti maistinėms medžiagoms ir išeiti, tai mes dviese su vyru per savaitę išgeriam vieną butelį alyvuogių aliejus, nu aš sakau, simboliškai išgeriam, bet negailiu, jūs matote tiek ant košės, tiek ant įvairiausių salotų. Labai džiaugiuosi, kad jūs atradote tofu sūrį, todėl kad mums amžėjant nuo 40 metų yra labai pravartu vartoti, todėl kad tofu sūris, bet geras, tokį, kokį aš jums rodžiau, dar livin parduotuvėje randu silk tofu, jisai yra toksai kaip rikota, silk tofu tai yra toksai minkštas sūris ir jį dažnai naudoju vietoj rikotos įvairiausiuose desertuose, blineliuose ir panašiai. Tai soja turi nepaprastai daug geležies, nepaprastai daug baltymų ir kada mums reikia surinkti kokybiškų baltymų amžėjant, kokybiškų baltymų, kad atsistatytų mūsų odos, kraujo ląstelės, kaulų čiulpų, kraujodara visa ir panašiai, tai labai reikia žiūrėti, kokie tie baltymai. Tai jūs žinot, kad iš grybų yra daromi papildai, aišku, ten iš aukštesniųjų grybų, tai yra reišiai, šitakiai, kordycepsis ir panašiai. Tai jeigu jūs parduotuvėje matote tokius grybus, nepagailėkite, nusipirkite, nes jie labai greit pagaminami ir yra nepaprastai naudingi mūsų sveikatai dėl savo beta gliukanų, vėlgi dėl savo baltymų kokybiškų ir dėl B grupės vitaminų. Ir aišku, dėl skaidulų.
Ateis vasara, bus pomidorai arba savi, arba jūs nusipirksite pomidorų. Aš per žiemą prisidarau pomidorų tokių sulčių vadinamų arba pomidorų pastos ir va tokius troškinius, va, ar į vyžius, ar sakysime, kažkokius tai mėsos, žuvies troškinius visada dedu savo pomidorų pastą. Bet kol neturim savo pomidorų, dažniausiai naudoju džiovintus pomidorus. Bet atkreipti dėmesį, kad, sakysim, Lidle dažnai labai, vat, anksčiau pirkdavau Lidle, būdavo labai geri kokybiški pomidorai, bet paskutiniu metu labai sudeginti. Tai pomidorai yra džiovinami saulėje arba džiovinami pramoniniu būdu, kada dideliais kiekiais džiovyklose, kurios kūriamos ne pačiom geriausiom medžiagom ir labai daug džiovintose pomidoruose būna kancerogenų. Tai jeigu pomidoras nėra minkštas, jeigu jisai nėra šviesus, vadinasi, jisai apdegęs pramoniniu būdu ir tikrai geriau tokio nevartoti, o nusipirkti pomidorų pastą, apie kurią jums kalbėjau. Kada jūs dedat savo nuotraukas arba patys kepat, atkreipkite dėmesį, kad nebūtų apdegusių produktų, nei blynų, nei kepinių, nes arba jeigu taip netyčia įvyko, kad aukštesnė temperatūra ir apdegė, nuimkite gėsį ir nevartokite. Tai štai jūsų nuotraukos, atkartojančios mano receptus ir labai džiaugiuosi, nu, pažįstate, va, čia va, matosi, kad vieno Tatjanos čia turbūt nuotraukos, taip aš jau galiu pagal jūsų servetėlės atpažinti, taip pagal lėkštes jau atpažįstu, kas man siunčia nuotraukas. Labai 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 ačiū Jums, kad Jūs reflektuojate į mano šituos video, todėl kad man labai svarbu, kad Jūs pakartotumėt tai ir kad jūs pasiektumėt kažkokiu tai rezultatu, todėl kad daugelis tokių visokių kursų yra tikrai brangus ir aš pati, aišku, darau mokamus kursus, tačiau kažkaip tai labai norėjau padaryti nors keletą žmonių laimingais, sveikais, kad jie skleistų tą žinią ir pasakytų kitiems, kad sveikas maistas pasigamina paprastai, skaniai ir nebrangiai. Kuo aš pasidžiaugiau šitoj lėkštėj, tai yra Briuselio kopūstais. Nors aš nedėjau Briuselio kopūstų, bet žinokit, Briuselio kopūstai vieni sveikiausių kopūstų po mėlynųjų kopūstų. Vat kitą savaitę darysiu receptą su mėlynais kopūstais, bet žinokit, du kopūstiniai, tai yra Briuselio ir mėlynieji kopūstai, yra antivėžiniai produktai. Todėl, kad jie turi labai daug sieros junginių, labai nemėgsta jų blogosios bakterijos mūsų žarnyne ir bet štai tokios nuotraukos be galo džiugina. Džiaugiuosi, kad nepervirti, pavyzdžiui, čia brokoliai, kad jie įdėti matyti pačioj pabaigoje, nes jeigu jie būna be spalvos, vadinasi jau jie pervirti. Ir va čia, kaip sakiau, su kokoso drožlėm irgi labai šauniai. Matome, kad pasikeičia spalva, kada mes sumalam produktus, bet vis tiek tai yra skonis, grybai ir tikrai vartokite džiovintus, šaldytus grybus, pievagrybius, ateina vasara, pasirūpinkite šitais nuostabiais dalykais. Tai va, jūsų nuotraukos mane be galo džiugina ir va šparagų, jeigu atrodo brangų šparagai, bet kai nusiperkame mes pundelį ir juos padaliname visai savaitai po vieną, du, nes tai yra nepaprastas skaidulų šaltinis jūsų bakterijom, tai vietoj to, kad pirkti visokius kolonvelus ir taip toliau, tai mes geriau valgykime natūralius produktus. Šparago storoji dalis paprastai būna tokia, kaip aš sakau, medinė. Bet aš suvalkietiškai jos neišmetu, nors daugelis nulaužia ir išmeta. Aš imu arba peiliuką, arba bulvių skutuką ir nuskutu iki minkštosios dalies ir mes suvartojam absoliučiai viską ir nieko neišmetam. Ir nors labai daugelis receptų yra su reiškia keptais, virtais, troškintais šparagais, aš juos stengiuosi naudoti tik tai žalius. Tai vat labai teisingai iškepti blyneliai, jokių degėsių, jokių apsvilimų, labai džiaugiuosi. Ir dabar kaip aš jums noriu pasiūlyti susidėlioti. Jūs matėte, kad, sakysim, vat, grykiai su salotomis, grybų kepsneliai ir salotos su ožkos sūriu. Tai jūsų dienos, nors aš dėjau, vat, jūs matėte, ten buvo tarpė želė ir panašiai, bet dienos meniu turėtų būti vat, toksai, vat, grykiai su salotom, pusryčiam, grybų kepsneliai pietums arba vakarienė ir salotos su ožkos sūriu turėtų būti
Nu, čia gali būti susikeitę. Kodėl? Todėl, kad čia yra pagal kalorijas labai toksai minimalus kalorijų kiekis, palaikyti vyresnio amžiaus žmonėms, norintiems numesti šiek tiek svorio, bet neprarasti tiek raumenų, tiek, sakysim, skaidulų, nes skaidulų gaunasi 24 gramai, riebalų 90 gramų, tai yra labai gerai. Ir čia vadinasi tokia low carb, high fat, tai yra mažai angliavandenių ir pakankamai daug riebalų, kurie duoda ilgalaikės energijos ir šiek tiek vat, baltymų. Gal čia ir per mažai baltymų, todėl, sakysim, grybų arba ten salotų galima, ne grybų, tai yra grybų ir ožkų sūrio galima padauginti. Ir kaip jūs matote, dienos kaina, jeigu viską netgi perkant, tai net nesiekia 10 eurų. Tai kita diena, vat, iš tų mano receptų, kuriuos aš jums siunčiau, tai vat, gali būti grybų tofu apkepas pusryčiam arba pietum, želė pusryčiam arba pietum, vat, susikeičia ir kalakutienos troškinys. Ir jeigu suskaičiuosim, tai jūs matot, kad kalorijų nėra daug, jau čia yra daug daugiau baltymų ir, sakysim, vėlgi mažai angliavandenių. Tai vat, štai šitie vat, mano meniu, va, toksai dienos meniu yra skirtas lieknėjimui, mažinti tą gelbėjimosi ratą aplink juosmenį. Tik tai vienas dalykas, jokių užkandžių tarpe tarp šitų maitinimuose. Turėtų būti tik vandenukas, arbatos, kavytė gali būti be pieno, be cukraus, bet jokių papildomų kitokių valgymų. Todėl, kad čia jūs gaunat pakankamai daug įvairių maisto medžiagų ir antioksidantų. Na, tobulas variantas, kada aš matau tokius vat, žingsnius, 12,5 tūkstančių, 20 tūkstančių ir panašiai, tai yra super. O dabar įdėjau keletą skaidrių iš mano dietistų konferencijos, kur sakiau, ir vat, Eldoras Rimša, kineziterapeutas, Vilniaus fizinio aktyvumo programų koordinatorius, pristatė keletą tokių skaidrių, kad mityba ir fizinis aktyvumas negali egzistuoti vienas be kito. Ir va čia skaidriais parodyta, kad jeigu jūs kiekvieną dieną darysite tuos pratimus, kuriuos atrodo Arūnas, tai jūs matote, kad reguliarus fizinis krūvis gali sumažinti širdies kraujagyslių ir ligas, blogą cholesterolį ir taip toliau, tai yra insultas, infarktas sumažėja netgi 30 ir 40%. Tai vat laikantis tokios mitybos ir judant. Ir mums svarbu per dieną valgyti kuo mažiau angliavandenių, bet kuo daugiau baltymų ir kokybiškų riebalų. Todėl, kad angliavandeniai tampa bloguoju cholesteroliu, trigliceridais ir mūsų juosmens riebalais. Ir štai kodėl aš jums pasiūliau po maisto pavaikščioti laiptais 3 minutės, būtent nedaugiau kaip 3 minutės, todėl kad vaikščiant buvo daroma tyrimai, va čia jūs matot, kad naujausi tyrimai, čia yra japonų mokslininkų 2017 metų, kad 3 minučių trukmės intensyvus lipimas aukštyn ir žemyn labai labai sumažina reiškia, kalorijų kiekį mūsų, reiškia, degina kalorijas ir gerina gliukozės kontrolę. Tai yra ypatingai, kas turi antro tipo diabetą, labai sveika ne gulti prie guliuko, o vat lipti laiptais. Na ir geriausia eiti valgyti tada, kada mes jau pajudėjom. Tai yra, ar būtų tai pusryčiai, tai yra po rytinės mankštelės, ar tai po pasivaikščiojimo pietus, ar tai po treniruotės kažkokios tai mankštelės vakarienė. Ir labai trumpai noriu pristatyti savo knygas, todėl kad aš jums parodžiau, kad esu išleidusi vat, 2 naujausios knygos, kurios išėjo vat, praeitais metais lapkričio mėnesį, abi 2 iš karto. Ir padovanosiu jums Mano kūnas, mano tvirtovė, nes tai yra apie prieuždegiminę mitybą, bet kadangi jūs esat močiutės ir aš esu močiutė, ir mes su anūkė ir su visa savo šeima parašėm nepaprastai įdomią knygą Drakono išmintis. Ir kodėl tai Drakono išmintis? Todėl, kad čia dirbo visi ir anūkė, ir mano dukra, ir žentas, ir tai yra bendras laikas šeimoje ir ją reikia studijuoti, todėl kad visą šeimą jinai moko gaminti kartu, mokytis bendrauti, formuoti teigiamą požiūrį
į sveiką mytybą nuo mažų dienų, labai daug praktinių patarimų ir labai paprasti taip pat receptai, labai daug receptų. Ir vaikų valgymo įpročiai formuojami būtent žaidimų metodu. Ir būtent jeigu turite anūkų, na, iki 10 metų, nuo 3 iki 10 metų, tai būtent šita knyga skirta anūkams nuo 3 iki 10 metų. Netgi tie, kurie nemoka skaityti, mes galim skaityti, o jeigu jau patys vaikai gali skaityti, tai dideliam raidėm parašyta pasaka. Tai ir kūrybiškumo skatinimas, ir sveikos gyvensenos pavyzdys. Tai drakono išmintis susideda iš 3 dalių. Ją iliustravo mano žentas dailininkas, suomis jisai, va, todėl tokios truputėlį įdomios, netradicinės galbūt paveiksliukai. Ir jisai parašė pasaką vaikams, kodėl svarbu, na, žinutė šitoje pasakoje, kodėl svarbu išmokti sveikai maitintis. Bet čia reikia tarp pasakos eilučių tai suprasti, skaitant su vaikais ir aiškintis, kas atsitiko su tuo riteriu ir kodėl jisai negalėjo nugalėti drakono. Tai va tokia pasaka labai įdomi ir va, toje pasakoje įpinti labai daug receptų. Ir taip pat pratimai tiek seneliam, tiek ir anūkam, kurie turėtų pajudėti. Ir, sakysim, tokios užduotis, kokių pritupimų jūs galite padaryti ir kokius pratimus mokate ir galite atlikti. Ir kaip matote, va, tas va, judėjimas yra įpintas į pasaką. Ir štai, va, ar nugalėjo karžygys drakoną ar ne, sužinosite, jeigu va, įsigysite šitą knygą. Nes tai gali būti puikia dovana jūsų dukroms, anūkams, kurie dar galbūt nesusipažino su sveika gyvensena. Toliau tėvams ir seneliams aš parašiau skyrių, kodėl svarbu ir kaip paprastai pateikti tą informaciją, kaip desertai, žuvies patiekalai, vegetariški patiekalai, mėsos patiekalai, kaip, kokius užkandžius pasiruošti kelionę. Pasižiūrėkit, kokie paprasti receptai, netgi tie patys virtinukai gali būti pateikti sveikai. Na ir paskutinė dalis, tai yra vaikų apie sveiką gyvenseną, čia jau suaugusiems, kaip žaidimų formą išmokyti vaikus ir gerti vandenį, ir apsipirkti, ir pasiserviruoti, ir taip toliau. Ir žinote, pirmas klientas, kuris įsigijo mano knygą, tai va profesorius Katkus atėjo pas mane į klinikas konsultacijai ir sako, nu aš jau baigiu suvaikėti, man šitie receptai žiauriai tinka. Ir tai buvo pirmas mano klientas, aš labai apsidžiaugiau, kuris įsigijo mano knygą. Tai šitą knygą gausite dovanų ir jau ryškėja lyderiai ir šitoje knygoje rasite, kaip susiformuoti toliau įpročius ir valią, kaip juos įgyvendinti, koks maistas palankus sveikatai, 8 pusryčius, pietų ir vakarienės ir užkandžių idėjas. Na ir tikrai sužinosite, kaip veikia organizmas, kokius tyrimus verta atlikti, apie imunitetą daug labai, apie žarnyną, apie tai, ką jūs toliau galite daryti po šitos mano video pamokėlių ir kaip toliau nepamesti, kaip pasakyti, tos meškerės, kurią aš jums įduosiu į ranką ir kaip pasigauti auksinę žuvelę. Tai pavartyti tas knygas jūs galite patogu pirkti, įdėta taip, kad jūs galite pavartyti tas knygas ir pasižiūrėti, arba knygos LT, arba per mano puslapį. Bet vat, pamatyti galite vat, per šitas internetinės platformas. Ir vat matot, pas mus sodyboje vyko stovykla ir nors tai buvo suaugusiams stovykla, bet visi išvažiavo su knygomis. Na, Genutė, tai topų topas. Kiekvieną dieną ir nueina labai daug ir siunčia nuotraukas, jūs matote, sakysim, tai labai labai laukiu jūsų tokių atsiliepimų. Tatjana šaunuolė irgi nespėjo dėti, visada rašo. Na ir Danutė pradėjo dėti. Danutė Galinaitė irgi, jūs matote, Daivutė irgi labai labai džiaugiuosi. Na ir rezultatai pasikeitė jau nuo praeito savaitės ir aš išrinkau kol kas 5 lyderės. Tai Daiva, Tatjana, Genutė, Danutė ir Jūratė ir tikrai labai labai sveikinu. Todėl, kad jau jūs artėjate link mano knygos, nes aš sakiau, kad 5 knygas padovanosiu, tai, bet dar yra šansas ir kitiems, todėl, kad už daugiau kaip 10 000 žingsnių duodu 2 taškelius, o už
16 000 ir 14 000 jau 3 taškeliai. Už visus kitus jūsų dedu po taškelį. Tai vat jūs matote, kaip taškeliai kaupėsi. Tai dar turiu keletą minučių, kol manęs neišjungia zoomas ir jeigu dar turite ką paklausti, mielai atsakysiu. Galite įsijungti mikrofonus ir tikrai atsakysiu. Tai vat norėjau tiesiog aptarti šią savaitę, kaip, nors receptai eina diena iš dienos, bet nereiškia, kad jie vat, gali supulti vieną dieną, kaip jūs matėt. Nu, aš jums tiesiog sudėliojau dienos tokį meniu. Viskas tobula, viskas tobula. Rita, vienas klausimas, kokią Taip, jūs druską naudojat? Aš vis druską. matau, kad, aš vis matau, kad pas jūs tokia labai šviesi ir tokiais... Jo, jinai tokia šlapia. Aš žinokit, šiaip atsivežu visada iš Maltos arba Kretos, nes mes darom stovyklas ir ten yra tikra jūros druska. Aha. Nu tai vat mes, žinokit, grįžtam su 10 kg jūros druskos iki kitų metų. Tai vat pilną Supratau, kad kuprinę čia prisikraunam. Bet šiaip tai galima rasti jūros druskos tikrai ir sakysim, jūs tik pasižiūrėkit, kad būtų gera jūros druska. Nu, ta prasme, vat būna flak. Sea salt flags vadinasi, nu, taip. tie flekai vadinami. Nu, ne Taip. tokia biri ir panašiai. Na ir Himalajų druska irgi jinai nėra bloga. Bet majonezui naudoju juodąją seros druską, jinai taip ir vadinasi, juodoji Himalajų druska, nes O, jinai smirda kiaušiniais ir kai padarau va tą vadinamą nakardžių majonezą, va iš mano keto meniu knygos, labai geras receptas, mano dar turiu, tarp kitko, 6 knygas dar keto meniu turiu, paskutinės daugiau jų leidimų nebus, ten yra 70 labai fainų receptų. Tai jeigu norit, bet ten tik per mano puslapį galit užsisakyti keto meniu. Bet tai nereiškia, kad ten tik riebalai, ne, ten yra prieš uždegiminiai receptai, kurie tikrai, sakysim, puikiai tinka papildyti visai šitai va, plejadai, ką jau jūs darote. aišku. Rita, supratau, kad jūsų knygas galima įsigyti tik tai ten, ką jūs nuorodas įmetėt. Knygynuose jų nebus. Yra ir Kur? šitam Pegase, bet aš nežinau, į kuriuos Pegasus jie išvežioja. Ar į centrinius, ar aš nežinau, ar į miestelius išvežioja, suprantat, nes aš atiduodu į Pegaso centrinį sandėlį, o į kokius jie ten knygynus išvežioja, aš nežinau. Tai bet už tą pačią kainą galite įsigyti per Patogu pirkti arba per knygos LT arba per mano puslapį. Tai visur Nu, vienoda kaina bus. supratom. Ačiū labai Jums. Tai va, Ačiū labai, labai. tikrai Jūs labai, žinokit, labai, aš labai. labai džiaugiuosi tą drakono išmintim, nes mes 2 metus per pandemiją su vaikais rašėm tą knygą, testavom, valgėm, anūkė kūrė ten visus pavadinimus visiems herojam, viskas išvalgyta, išragauta ir kadangi mano anūkė jau 11 metai, tai tiesiog jinai mane daug ko moko, bet visokios košės ir taip toliau, todėl kad Suomijoje labai išvystyta sveiko maisto kultūra ir mokyklose ir darželiuose. Ir jinai, močiute, ką šiandien valgiai? Ne taip valgiai, reikia taip valgyti. Tai žinokit, jinai mane kai kada auklėja. Ir va šitą, pavyzdžiui, tokia 3 skonių košė, kur yra mano knygose, tai čia yra jos receptai iš mokyklos ir darželio, įsivaizduojat? Nu, jūs žiūrėkit, kokią gerą močiutę turi šitas mokinys. Nu, kad Taip, jeigu jau taip. Nu, bravissimo, taip, bravissimo. taip. Ir pavyzdžiui, visi tie žaidimai, kurie sudėti į knygą Drakono išmintis, yra iš suomių darželių didaktinių užduočių. Taip, bet mokomi yra Suomijoje vaikai. Už tai jie ir, Nu, kaip sakom, auga sveikais dantim ir taip toliau. O mūsų vaikai su puvusiais dantim ir be batonėlių ir be visokių ten tų neįsivaizduoja gyvenimo be saldainių. ačiū Maniškė labai, Rita. saldainių nei į burną neima. O ką jinai tik tai tą, ką jūs pagaminat ar Ne, pati? jinai Suomijoje gyvena, jie valgo sveikai, jie gaminasi patys, jie džiovintus vat vaisius, močiutė, aš tai yra, pridžiovinu jam kriaušių,
darau vadinamų tokių, nu, uogas sutrinu ir išdžiovinu tos vadinamos, nu, kaip čia pasakyti, tokius plonytės saldainius, nežinau, kaip jie ten vadinasi. Nu, paplotėliai tokie Jo, pavadinkime. paplotėlius, tai jau pareiškia, kad močiutė baigiau visus jau saldainius, jau tu ruošk jau man žiemą. Toks geras įvertinimas. Taip, taip, Jo, taip. Tai ačiū. vat, jo, tai tos pastilės, va, užkrito tas žodis, tas Pastilė, vadinamas taip, uogų taip, taip. pastilės, va, aš džiovinu, nes tarp kitko, moteris, jeigu ką nors norit iš technikos nusipirkti, tai aš turiu Krinonoje nuolaidos kodą. Krinona turi labai daug nebrangių gerų technikų, tai mano nuolaidos kodas didžiosiom raidėm Rita 15, kadangi aš visą techniką esu iš jų įsipirkusi. Tai bele ką pirksite Krinonui, galit pasinaudoti mano nuolaidos kodu. Mhm. Nežinau, Ačiū labai. ir man atrodo net pliusuojasi, nes pirkau paskutinį kartą vat, naują grūzdintuvę čia į sodybą, tai netgi pliusavosi prie tos nuolaidos, ką jie duoda. Nu, ta prasme, tai pavyzdžiui, jeigu ten 10%, tai mano 15% nuolaidos kodas Krinonos parduotuvėse. Rita 15. Ačiū Rita, labai, Rita pasinaudosiu. didžiosiom raidėm, jo, jo, jo. Dėkojam labai. Tai va, tai prašom, kaip sakoma, įsijunkit visi aktyviai. Bronyte, ar darote viską? Panevėžys, linkėjimai Panevėžį, prašau visą bendruomenę ten įjungti. Ne tik tai žiūrėti, bet ir daryti. Vacius, Rima, visi ten, aš atvažiuoju į Panevėžį, Rožyną, ten vesiu seminarą, tai va, dabar kaip tik va vadovė klauso. Prašau. Labai lauksim, jau rašosi žmonės, kurie norės dalyvauti. Aha. Lauksim jūsų. Tai Liepos 18 pas jūs. Taip, taip. Gerai, sutariam. Iki pasimatymo. Iki pasimatymo, Bronyte. Ačiū. Iki. Tai ką, ačiū visiems. Tai laukite rytoj, 8 ryto išeis naujas video. Nuoširdžiai. Dėkui, Rita. Iki malonaus.